Ryškiai vieniems keliauti laiku, tu vienuoš kitų taku. Neieškus prasmių, nesustos prie ženklų. Duki šansą pažvelgti per prizmę, surasti ramybę, neskubėti prie tikslų. Nepažadinti jausmų, nei šiltų, nei šaltų. Neieškoti akių, neklausyti balsų. Palik galimybę išėti lauką gailyje. O kai saulė švies mane į lovą kvies, tik ne to. Jį į tave nepanašės, tu išlaikyji tamsiai, tu išlaikyji tyli. Palik mane, tai gera tavęs nematyti. Gera ir keista, stebėti kaip keista. Tavo skruostai, tu to nesitikėjai. Aš nieko nežadėjau, tiesiog tylėjau. Rašau aš, skaitai tu, tu myli. Aš einu, kuo toliau nuo tavęs, kuo greičiau, kuo greičiau. Rašau aš, skaitai tu, tu myli. Aš einu, kuo toliau nuo tavęs, kuo greičiau, kuo greičiau. Sakyk, gal žinai, kur palikome euforiją? Sakyk, gal matai, kad atsilinko abejonės? Iš kur pradėjo pūsti šiaurinis vėjas? Klimatas pasikeitė, spalvas sulies. Ir štai, bet ne atspalvis, kurių norėjai. Neskelbk gedulo, džiaukis, kad mylėjai. Nesu asmenik viso šito, žinai, kaip atsitinka. Tobulybės ima veršti kilpą. Atsimeni, ką reiškia man vienatvė. Pameni, ką man simbolizuoja žodis laisvė. Norėjau ne teorijas, norėjau gauti praktikos. O ko į tave, nes pats nesiruošiu aukotis. Tu veiki ir apeliuoji man į sąžinę. Tu šauki bandydama prikelti mus antram gyvenimui, kurio niekada nebus, nebent kai mus Dievas šauks į savo namus. Rašiau aš, kai buvau vienu vienas. Skaitai tu, kai buvome kartu. Supratai, nežinau. Myli, tikiu be kompromisų, išėjau. Bet pažadėjau atsimint, supratai, nežinau. Rašau aš, skaitai tu, tu myli. Aš einu, kuo toliau nuo tavęs, kuo greičiau, kuo greičiau. Rašau aš, skaitai tu, tu myli. Aš einu, kuo toliau nuo tavęs, kuo greičiau, kuo greičiau. Mano pasirinkimai argumentuoti teisingi, ir tai tik mano pasaulio vingiai. Pagauk mane, suprask mane, surask mane. Viskas paprasta, rinkis tiesą, eik į šviesą, klausykis vidinio balso, skaityk iš lūpų apie tai, ko man trūko. Prašau, nes nebijau darytis atgal. Tai mano pašaukimas, pasirinkimas. O gal tai prakeiksmas, abejonių draskomas. Draskomas, varis varstomas vienas. Dar mane kenu, man geriau tarp keturių sienų. Semtis ir pebimo vienam. Tu klausi, kam? Rašau, kai negaliu susitaikyti. Tai tai, kai nori būti šalia. Rašau, nes pavargau būti taikiniu. Tai tai, nori pažinti mane. Rašau aš, skaitai tu, tu myli. Aš einu, kuo toliau nuo tavęs, kuo greičiau.